heitas, neapykanta, kritika, komentarai. Ta tema, kurią aš neliečiu, kodėl, nes aš sufokusuotas į tai, ką myliu, o ne tai, kas man nepatinka. Aš būnu su tais žmonėmis, kurie aš patinku, o ne su tais, kurie, nežinau, aš nepatinku. Ir visiems rekomenduoju. Bet kaip be būtų, mastas gazdinantis. Lietuva dar neatsirideno, bet iš tikrųjų, nežinau, tas posovietinės, aišku, Amerikoje ar ten kažkokios tokios įsivyščiusios daugiau šalyse, nėra tiek heito, tai yra tos neapykantos. O bet posovietiniai plotmėje atsiranda net žmonės, kurie turi YouTube kanalus, rašo, visus ir viską kritikuoja. Pas mus irgi tai yra, be abejo, lietuvis santūresni, ačiū Dievui, šiam kontekste gerai, bet iš esmės tai atsiranda. Paprastai, tie žmonės dažniausiai niekada nieko nėra sukūrę, niekada nieko bandė ir be abejo gazdina tik tai, kad jie randa savo žiūrovų. Tai yra tokių pačių nevykėlių, kuriais jis pasirinka būti, kurie irgi taip pat, nes jeigu nėra paklausos, nėra pasiūlos. Todėl būkite atsargūs, nepasiduokite negatyviom tom emocijom, nepasiduot, nes tai įtraukia, kaip nekeista įtraukia tas negatyvas, tas pozityvas, jis neįtraukia labai retai, o va tas negatyvas kritika. Kodėl psichologinis dalykas suformuotas mums, tai yra, kad jeigu aš kažką apkalbėjau, pasijaučiu geriau, ir ne taip blogai gal ir gyvena. Saugokitės šito dalyko, kaip nežinau, kaip ko nežinau. Tai yra vienas baisiausių dalykų, kuris sugriaus jūsų gyvenimą, jūsų likimą. Bus labai liūdna.